Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, sveiki, aš esu Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radija ir su manim yra šiandien muzikantas Kazimieras Likša. Sveiki, Kazimierai. Sveiki. Jūs žiūrit, kodėl jūsų nedega mikrofonas, o jisai nedega todėl, kad tas mikrofonas niekada nedega. Supratau, bet jūs girdit, jūs galvojat, kad aš nekiesiu visą laidą, o jūs nešnekiesit. Kazimierai, ačiū, kad atėjot. Muzikantai pas mane būna laidoje dažnai, bet man atrodo, kad tai gerai yra. Nors šiaip laida yra apie viską su visais žmonėm, kurie kažką tai gyvenime yra pasiekę ir yra įdomus, tai reiškia, kad jūs daug pasiekęs ir jūs įdomus. Tai vat, dėl to ir atėjot. Aš visą laiką pradedu nuo vaikystės, jau klausytojai žino, kuriems nenusibodo, tai ir toliau klausosi. Jūs pats iš kur esat? Aš esu iš Vilniaus. Jūs vilnietis. Taip. Iš tų nedaugelio žmonių, kurie yra vilniečiai, nes daugumas pasakoja apie tai, iš kur jie yra. O iš kur jūs Vilniuje esate? Aš gimiau Liepkalnyje. Liepkalnyje, čia yra už stoties toksai rajonėlis. Į Minską važiuojant. Jo, taip. Ir ten buvo mano pirmieji gyvenimo metai pralysti, o po to... Didysis cigarečių kontrabandinių kelias. Na, aš to neužsiminėjau. Buvo per jaunas dar suprasti tos dalykus, bet po tų pirmų metų aš persikėliau ir visą savo jaunystę pragyvenau Pilaitėje. Kuri mokykla? Mokiausi pirmoji klasė į Pilaitės vidurinį, tada nuo antros klasės perėjau į Mažvydo gimnaziją. Ir tada jau mokiusi nuo 9 klasės persikėliau į Mykolo Biržiškos gimnaziją. Kažkas su grojimu šeimoj buvo, ar ne? Šiaip pas mane šeimoj su grojimu ne tiek jau ir daug, labiau yra... Dainavimu. Dainavimu tai visi ten dainuoja. Giminių baliuose dainuodavo. Drąsiai. Tenai už miško leido saulio dainavo brolį ar dainavimu. Taip, ir visą laiką būna viena moteris, kuri aukštai dainuoja. Ta vibrato tokį padaro. Taip. Bet, žinot, reiškia, kas man yra įdomu, kad reiškia tos ypatingai, jos būna per giminių balius, tos moteris, ir būna kaimo bažnyčiose, kai tos choristės, reiškia, kur prie vargonų ten susibūriuoja, arba pačioj. Ir ta, kuri moka tą vibratą padaryti, jos labai tuo didžiuojasi. Taip, prasme. Jos galvoja, kad tai yra labai gerai. Jos galvoja, kad tai yra labai gerai. Nors iš kitos pusės tai nėra blogai, nes jau tikrai, kai išgirsti va tą va, tai supranti, kad esi Lietuvoje. Jo, bet, nu, taip, pas mane su dainavimu gal giminiai nėra tiek daug, pas mane yra šiaip su primeno, tiek iš mamos ir tėčio pusės yra labai daug, vat galbūt garsiausias žmogus, tai būtų mano tėčio senelis, Petras Likša, kuris buvo ilgametis aktorius, režisierius, vedė laidas Lietuvos televizijoje, buvo serialas Petraičio šeimyną, kur mano senelis buvo pagrindinis aktorius ir turėjo savo teatrą, bajorų teatras. Bet tai koks jūs jaunas, jeigu jūsų prosenelis ar čia senelis. Senelis. Čia senelis. Jeigu jūsų senelis netgi šou biznyje buvo. Jį buvo. Ir buvo. Kiek jų metų yra? Man yra 25. Aha, tai jūs tikrai jaunas. Nu gerai, teskit toliau. Tai va, tai čia galbūt ryškiausia tokia asmenybė, galbūt iš visos giminės, o kitoj pusėj, iš mamos pusės, mano mama, jos sesė viena yra šokių mokytojos, mano pusbaliai yra muzikantai, Aurimas toksai groja su Inkulto, po to su Saulius Kliošu, dabar su Keimono, yra mano pusbalis Martinas Rimeikis, kuris yra pakankamai garsus baleto šokėjas ir visą kitą, tai yra pakankamai... Dinastija arba klanas, ta prasme. Nu jo, bet gaila, kad mes taip ne per daugiausiai bendravom, nes amžių skirtumas yra per didelis, bet jo, bet šiaip giminiai, mano, ta prasme, tas užsiėmimas menų nėra svetimas. Nėra. Gerai. Kada jūs pradėjot groti? Mano pirmas prisilietimas prie instrumento buvo antroji klasė, kada aš pradėjau groti akordeonu. O namie buvo koks nors instrumentas ar ne? Fortepijonas, baltarusiškas, pianinas? Ne, nebuvo jokio instrumento, buvo tik tėčio kasetės. Aha. Tėčio kasečio rinkinys, kurį aš tiesiog klausiau visų bitlų. Ir kasetinis magnetofonas. Taip, būtinai.
Dviejų kasečių? Dviejų. Su auto reversu? Taip. O, nu, tai, nu normaliai. Ta prasme, taip kaip turi būti, jo. Aš labai prisimenu iš savo jaunystės, vaikystės, reiškia, kad jau, nu, tos tada dar sovietiniais laikais pirkdavo komisuose, atveždavo jūreiviai, tuos magnetofonus, reiškia, dviejų kasečių, ir, reiškia, nu, dviejų kasečių, jo, kiek vatų. Ir paskutinį, su auto reversu. Nu, jeigu su auto reversu, viskas. Viskas. Daugiau nebėra ko norėti. Ne, ne. Buvo lipdukai nuplėšti tie parduotuviniai. Žinot, kur ant garsiakalbį, nu, vat, kai centrai yra ta deka pagrindinė konsolė ir šone garsiakalbiai, tai būdavo, nenuplėšdavo žmonės, nes labai gražūs tie užsienietiški lipdukai, kurie parduotuviniai. Žinokit, aš to tai neprisiminsiu, žinokit. Nes tai buvo pakankamai senas aparatas. Aš tik tiek atsimenu, kaip jis atrodo, prisimenu, bet po to jis jau sugedė. Gal jau ir prarado tos lipdukus, eigoj kažkur. Gali būti, eigoj prarado, jo. Ką klausydavotės? Tai, ką sakėt, bitlai, kas dar? Jo, tėčio kasetės ir buvo bitlai, Joe Cockeris, buvo ir Kenny G, buvo ir Pink Floydų, buvo, nu, tatsime įvairu, man tėtis labai šiaip yra melomanas, pavadinčiau taip, jisai turėjo labai neblogą skonį ir visi kita, tai vat aš vat, nuo tėčio kasetės ir pradėjau vat, klausyti viską. Aha. Netgi Kenny G, ne? Jo, netgi Kenny G, žinok. Ir kas yra kengiausia, žinok, nes Kenny G yra moteriška muzika. Na, taip, žinokit, sakykim taip, ne? Vaikystai aš to nesupratau, tikrai. Man, vaikystai... Nes tai yra pati, tai yra labiausiai funkcinė iš visų muzikų. Nes jeigu pavyzdžiui, panelė ateina pas kažką tai svečius, čiut prigesina šviesą ir jungia Kenny G, tai viskas aišku, link kur einam, ta prasme. Kas... Jo, su Kenny G aš turiu tokius prisiminimus, kad aš labai, man patiko jo kelios dainos labai. Tas miestos fatvuvo buvo melodingos, labai prisimini melodiją ir buvo būtent Kenny G man sukėlė pirmosius tokius muzikinius norus, norėjau išmokti groti saksofonu. Aha. Labai norėjau. Bet tai tiesiog... pavadinkime, tai buvo tiesiog per brangus instrumentas, ta prasme, kad man galėtų kažkas tai to tuoda leisti užsimti tuo metu, ta prasme. Tiesiog saksofono nusipirkimas? Taip, nusipirkimas pats, jisai buvo tiesiog brangus instrumentas ir man neišėjo tas, bet vat, būtent Kenny G buvo tas vat, pirmasis mano toks noras, kad aš norėjau atgroti saksofoną. Bet aš galbūt ir džiaugiuosi, kad taip neišėjo, nes visą tai lėmė tuo prie to, kad aš be kokio atveju kažkada tai pradėjau groti gitarą ir dainuoti, ir aš visiškai save išpildžiau tas iki šio momento. Kaip su akordeonu sekėsi? Sekis įdomiai. Aš atsimenu, labai ryškiai prisimenu tokį situaciją, kad aš šiaip, vat būtent tuo metu, ko dabar jau nebeatsimenu, tuo metu aš mokėjau skaityti ir natas, galėdavau groti viską, man kažkaip puikiai sekdavosi dalyką padaryti, bet nežinau dėl ko, bet vat yra, akordeonė yra klavišai čičia ir bosiniai klavišai tenais. Aha. Ir aš nežinau dėl ko, bet kažkokia tai mano, turėjau pirštinį sutrikimą. Aš ant bosinių natų negalėjau, savo mažo piršto, aš negalėjau jo sulenktis, visą laiką būdavo pakilęs. Kaip pas tas reiškia ponės, kurios kavą geria. Taip, aš pat buvau tokia ponė su akordeonu. ir aš tiesiog visą laiką grodavau su trim pirštais. Ir atsimenu, buvo baigiamasis egzaminas, po kurio mes visi turėjome savo mūsų grupę, turėjo galimybę stoti muzikos mokyklą. Ir aš atsimenu, kad aš pasirodžiau ir kažkaip tai mokytoja sugalvojo, kad tai yra normalu pasakyti vaikui, pirmoje ir antroje klasėje, neatsimenu dabar, kad tu pasirodai blogiausiai. Aha. Ir man tas įvykis, atsimenu, taip suskėlė, sudaužė širdį mano, nes aš labai stengiuosi, man tai labai patiko ir man pasakė, kad aš pasirodžiau blogiausiai ir aš atsimenu, grįžau namo. A čia toks hardkoras pedagogikos, ne? Čia, žinau, čia žmonės daugiausia patiria jau nuėję į kariuomenę, pavyzdžiui, kai ten tas reiškia jau praporšikas arba drill sergeant, reiškia anglakalbėse taip, kariuomenėse. Taip. Prisikiša, sako, you are shit. Jo, tai, bet muzikos mokykloje tai pirmą kartą girdžiu tokį. Jo, žinokit, ir buvo šitaip, kad man pasakė, kad pasodžiu blogiausiai, ir aš tiesiog atsimenu, grįžau namo, ir pasakiau mamai, sakau, na, aš labai džiugiuosi savo tėvais, kad jie iš tiesų klausėsi tai, ką aš sakau, netgi būdamas mažas vaikas. Nes aš jam tiesiog pasakiau, kad aš nenoriu. Nenoriu eiti toliau į muzikos mokyklą ir man leido neiti. Ir tuo metu mano muzikinė karjera, vat antroji klasė iki 10 klasės baigėsi. Pakabinam klausytojus ant šios intrigos ir padarom trumpą pertraukėlę. Mes toj grįšime ir toliau kalbėsime su Kazimieru Likša, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote.
Tęsiam laidą su manim Kazimieras Likša, jūs klausotės žinių radijo, aš esu Andrius Užkalnis. Šią laidą, kaip ir kitas laidas, galite girdėti ir internete, ne tik tai per savo radio imtuvus, radio taškus ir automobilių radiolas, bet ir internete žiniuradijas.lt. Kazimierai, jūs pasakė, kad jūsų tas muzikinis gyvenimas išėjo į tą pauzės laikotarpį, pakankamai anksti. Dažniausiai muzikantai suranda pauzę, kai nu, taip jau išleidžia kelis albumus, paskui daug groja, paskui prasideda narkotikai, paskui rehabas, paskui ramiai pabūna, ten avilius nusiperka, ten bitę. Grįžta su nuostabiu albumu. Ir paskui grįžta su nuostabiu albumu, kai jiem maždaug jau kokie virš 40. Taip, paskui dar, reiškia, dar 20 metų grojo, o kai jau sueina 70, tai jau tada pradėjo į Lietuvą važinėti. Dažniausiai. Tai tokia dinamika normaliai yra. Bet jūs išėjot į tą pauzę ir kaip sugrįžot po pauzės? Kai prasidėjo pauzė, aš tiesiog buvau paprastas, normalus vaikas, eidamas į mokyklą, leisdamas laikas draugais, darydamas nesąmonės visokias ir galiausiai viskas priėjo prie to, kad aš, būdamas 14-15 metų, kažkaip pradėjau atrasti roko muziką tiek lietuvišką, tiek užsienietišką, kažkaip man tai pasidarė labai įdomu, ta prasme. Viskas prasidėjo nuo to, kad aš nežinau, kiek man tada buvo metų, gal 15 būtent metų buvo, kada aš tiesiog, man vaizduotėj susišvietė vaizdinys, kad aš esu ant scenos, su gitara rankoje, ir rankose, ir aš dainuoju. Publiką įsivaizdavo? Jo. Daug publikos. Kas be ko, tasme, tai... Žinoma, man prieš kelias savaitės lygiai tą patį pasakojo Donatas Montvidas. Sėdėdamas ten, kur jūs dabar sėdit, ir jam, irgi buvo tas dalykas įsivaizdavimas publikos ir noras paties to veiksmo, koncertinio veiksmo. Taip. Ir tai buvo... Nežinau, aš... Jūs supratot užuomeną, kas dabar jūsų laukia kitais metais? Aš eisiu į Euroviziją ir atstovausiu Lietuvą ir daisiu salto. Kas būtų labai sudėtinga. Jums būtų sudėtinga man salto būtų tikrai padaryti. Sudėtinga. Tai galim... Mes apie Euroviziją dar pašnekėsim. Jo. Tai jo, tai buvo labai, labai, labai ryškus vaizdinys ir aš labai tikiu tuo, nežinau, gal tai yra naivu, gal ne, bet aš kažkaip tikiu, kad kiekvienas žmogus savo gyvenime jisai vienu momentu kažkaip pamato. Labai ryškiai. Jisai pajaučia, kažkas jam viduje kalba, kad va, čia va, tavo kelias galėtų būti. Ir vieni žmonės tai galbūt numeta galvodami, kad na, čia tiesiog vaikiškos nesąmonės. O aš kažkaip to niekuomet nepaleidau. Man tai buvo ant tiek stiprus jausmas, kad aš netgi neturėdamas instrumento, nemokėdamas nieko grot, neturėdamas nei vienos dainos, neįsivaizduodamas, nuo ko reikia pradėti, aš tuo labai tikėjau. Ir aš atsimenu, visiem aplinkui sakiau, tiek ir giminaičiam, tiek ir draugam, ir man visi sakė, nu žinai, Kazimierai, gal čia, nu, čia gal ne tau yra, ne tau kažkai tie dalykai yra, bet aš atsimenu... Kiti gal sakė, jo, būtinai, jo. Jo. Ir aš kažkaip nepasidaviau, aš atsimenu, mane draugas išmokė pirmųjų akordų, paskolino savo gitarą, aš sėdėjau prie tų akordų, tenais 8 valandas, kiekvieną dieną, tuos pačius, aš nežinau, kaip šeima man ištvėrė, nes kai tu pradedi brazinti gitarą, tai nėra nieko gražaus. Ir galiausiai jo. Aš tiesiog užsikabinau ir kai išmokau pirmosius akordus, ir jais groti, aš iš karto pradėjau kurso dainas. Iš karto. Aha. Man... O kompozicijos kažkas tai mokė? Ne, čia buvo grinai nuojautos dalykas. Yra. Aha. Na, bet čia nėra kažkas jau tokio labai sudėtingo, tu supranti, kad turi būti supelis ir turi būti priedainis. Jo, nu gerai, ta prasme, jo. Jūs tai sako taip, lyg tai, pavyzdžiui, ir aš galėčiau šitą daryti, bet, nu... Nežinau, nors gal nebandžiau, ta prasme. Aš tikiu, kad jūs galėtumėt sukurti tikrai neblogą dainą, ta prasme, klausimas, kaip ją primtų klausytojai, bet jūs tokiais, jums jie tikrai patiktų. Žiūrėsim čia gal ateičiai. Gerai, pradėjot rašyti dainas ir jas atlikinėti, grupę kada sukūrėt? Tai tuo metu aš pradėjau, kaip sakant, užsiminėti muziką tik tai savo sau, pačiam, ir tada buvo tas pasiryžimo laikotarpis, kada nusprendžiau, kad reikia pradėti eiti į žmonės. Ir visa tas mano muzikinio kelio pradžia buvo būtent mano mokykloje Biržiškos gimnazijoje. Ir aš tiesiog, nes Biržiškos gimnazija buvo, aš nežinau, kaip dabar yra tenais, bet aš tikiu, kad labai panašiai yra
Kiek aš pasiklausau savo bendramžių, kurie mokysi kažkur kitose mokyklose Vilniuje, tai pasme, visi atsiliepia apie mokyklą, kaip, na, nieko įdomus nebuvo. O Biržiškos gimnazijai, tai buvo tokia terpė, kurią kiekvienas žmogus nesvarbu, ko užsiminėjo, ar tai užsiminėjo poezijos rašymų, ar vaidinti spektaklius, statyti, ar tai fotografija, ar netgi piešimų ant sienų, visiems buvo suteiktas šansas pasirodyti savo sugebėjimus. Netgi vieniem mokiniam, atsiminu, keturiem mokiniam leido trečiam aukšte ant sienos pridėti didžiulę freską savo piešinio kažkokio tai ant sienos ginai nupiešti. Aha. Mokiniai atsinudydavo savo fotografijos parodas prie aktų salės. Vykdavo netgi renginiai menas netikėtose vietose, žinai, kažkas tokio. Tai vat aš toj terpį ir pradėjau. O iš kur, man vat įdomu apie tą mokyklą, iš kažkur turėjo tas kūrybiškumo skatinimas ateit? Jiemgi ne švietimo skyrius ir ne ministerija. Ne, tai tiesiog, žinokit, ėjo iš pačių mokytojų. Mokytojai kažkaip labai pasitikėdavo mokiniais. Mokytojai praktiškai niekiek neprisidėdavo prie nei vieno renginio. Ta prasme, pavyzdžiui, jeigu kalbu apie tuos pagrindinius renginius, sakim, pavyzdžiui, reikia suorganizuoti 11-okam, 12-okam tą šimtadienį vadinamą, ne? Tai mes patys mokiniai darydavom. Ir jie mumis pasitikėdavo, kad mes padarysime gerai. Ir va tame buvo labai didžiulis džiaugsmas, nes va tenais mes ir išmokome bendrauti, kartu kažką tai kurti, pažinti save tame procese, žinai, ir va tas va, buvo labai puikus dalykas, nes aš va tame toj terpiai ir supratau, kad man sekasi visai neblogai, nes aš susimenu, kai va atvyko tas renginys menas netikėtose vietose, aš gavau patį geriausią laiką, ilgoji pertrauką, prie mokytojų kambario, grojau vieną su savo gitara, ir aš nu, ten visą dieną vyko, per kiekvieną pertrauką, ten niekas nieko nesustodavo, o aš grojau ir atsimenu, susirinko keli šimtai žmonių, taip pasme, keli šimtai žmonių. Tasme pilnas, pasme, buvo aplinkui ir atsimenu, suskambėjo skambutis į pamoką ir niekas nėjo. Ir jie norėjo, kad aš turėjau gročių ir turėjau mokytojų ateiti, kad mus išskirtų ir skirti viskas einant į pamoką. Žinai. Aš kaip psichiatras paklausiu, ką jautėjai tuo momentu? Net neprisimenu, ką jaučiau, bet manos jaučiausi gerai tiesiog, kad tai buvo smagu. Aš pirmą kartą pajaučiau tokį kažkokį tai spyrį šikną ir supratimą, kad gal aš ir čia neblogai kažką darau. Kad gal reikia daugiau man šitą daryti? Jo. Taip galvojot? Ne, tai tapo toksai, kad aš norėjau vėl. Aš norėjau dar. Man tai patiko, kad žmonėm tai, ką aš darau, patinka, kad netgi jiems... Nes kas yra dalykas, galbūt kuo aš buvau įdomus mokykloj. Nes būtent, nes dažniausiai, kai būna vat, muzikos valanda mokykloje, tai visi grojo, taip prasme, covers, kažkieno tai dainas, o aš grojau visą laiką savo dainas. Aš niekada negrojau kažkieno tai dainos. Aš kiekvienam renginį, jeigu grojau, tai aš grojau savo. Nu, okei, vieną kartą sugrojau fuje dainą kažkokią, tai per šimtadienį. Man ten labai tiko, pagal scenarijų labai tiko. Bet šiaip tas metu visą laiką grodavau savo dainą. Aha. Ir gerai. O grupė kada atsirado? Vat aš vat nežinau, dėl ko aš taip laukiu, bet vat, sakau, laikai biškiai pasikeitė, gal dabar, jeigu būčiau tokių metų, aš gal kitaip galvočiau, bet tuo metu aš kažkaip vat, grupę surinkau, atsinu, vat, parašiau paskutinį egzaminą, 12 klasėje, tai buvo istorijos egzaminas ir aš grįžau namo ir pirmas dalykas, ką padariau, į skelbimus įdėjau, kad aš ieškau kur repetuoti ir ieškau žmonių, su kuriais galėčiau groti. Taip surinko, tokiu būdu, kaip... Tuo metu tai buvo labai aktyvu, tasme, tie formai, tai buvo labai muzikantų stebimi ir ten dėdavo skelbimus, kas ką parduodo, kita ir aš jo, taip radau žmonės, tasme, su kuriais galėjau groti. Tai, nes daugeliui pasirodytų, kad tai pakankamai sintetinis būdas, kad tai boy bandus renka. Tai žinokit, bet kas yra keišiausia, tai yra su tuo būtent mano skelbimu, kurį aš įkėliau internetą, atsiliepė kažkai tai trys bosistai, ir vienas iš jų man paskambino ir aš supratau, kad jam yra virš 30 metų, bet jisai taip ir aš jo nepakeičiau, nes atėjo pats pirmasis, kuris paskambino atėjo, ir taip gavosi, kad aš nuo to metų iki dabar su jo groju. Okay. Padarykim dar vieną pertrauką, paklausykime žinių per žinių radiją ir tada po žinių per žinių radiją klausysim vėl Kazimiero Likšos. Niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą. Aš Andrius Užkalnis, čia žinių radijas, su manim Kazimieras Likša, muzikantas. Jau kalbėjom, prisikalbėjom čia pakankamai apie istoriją ir visus dalykus. Kalbam apie dabar. Grupės karma nebėra. Ta, dėl kurios jūs
arba kartu su kuria jūs labai gerai žino. Ir jūs pakankamai gerai nuslėpėt, nes net aš nežinojau, kad grupė. Bet gal mes tiesiog su jumis pakankamai daug nebendravom, tai vat, nuo to ir nuslėpiau. Ir jūs dabar turite tą dalyką, kurį irgi visi muzikantai turi po tam tikro laiko su grupė, tai solo karjera. Ta prasme, tai yra absoliučiai jūsų programuotas karjeros kelias, tik labai greitais žingsniais vystosi. Jums dabar 25. Taip. Aš manau, ar ne... Paklausiu gerą klausimą. Ar nemanot jūs, maždaug, kad kai jums suės 30, jums reikia pradėti atsisveikinimo koncertų turus? Taip prasme. Reikėtų... Didžiuosius atsisveikinimo tuos. Nu, ne, aš tikiuosi, aš labai labai tikiuosi, kad nereikės sudaryti. Nes jeigu pamatysiu, kad jau 30 metų man reikia daryti atsisveikinimo koncertus, supras, kad kažką tai blogai darys savo gyvenime. Bet kai dar pradedi daryti atsisveikinimo koncertus, tai tik ženklas, kad dar liko 30 metų scenoje. Nu. Čia jau jūs man projektuojate Scorpions grupės, kaip sakant, likimą. Man būtų visai, aš jums to nelinkiu, bet man būtų visai įdomu pamatyti, kaip jūs įvežan ratų, kur reiškia sceną. Ir žmonės eina į tas lažybų kontoras, reiškia, ar šiemet numirs kas nors sceną iš Scorpions, ar ne? Negražiai mes čia jokaujam ir aš labai atsiprašau, čia buvo tik tai juokas, mes nelinkime blogo nei jokiems atlikėjams, net ir Scorpion. Jūs kai pasakojate apie savo praeitį, apie savo nuo to, kaip jūsų prasidėjo muzikinis kelias, visur matėsi, kad jūs, nu, iš esmės pats viską darėt, ta prasme pats išmokot, pats nesimato, kad būtų su jumis labai daug mokytojų dirbę. Tuo pačiu metu jūsų yra pakankamai išskirtinis, net labai išskirtinis vokalas. Jūs kažkas tai mokė su... Ne. Ne. Aš nu, gerai, turiu prisipažinti, kad nes po to kažkas iškepsys, kas tai buvo. Mm-hmm. Nes aš turėjau per savo gyvenimą gal 3 vokalo pamokas. 3. Mhm. Ne, bet aš po to jau nebelankiau, tai kažkaip praėjo noras, bet kažkaip ir niekada neturėjau jokių mokytojų, kažkaip aš tiesiog mačiau, kad aš kažkaip galiu dainuoti. Nu, mhm. Galiu kažkaip dainuoti ir aš tuo pasitikėjau tiesiog. Ir jo, ir visą laiką iki pat šiol aš viską darau pats, iš esmės. O nebuvo tokio noro, kad, pavyzdžiui, galvoti apie savo balsą kaip apie instrumentą ir galvoti, kad jeigu, pavyzdžiui, jūs praleistumėt, na, ne 3 pamokas, o ten 30 pamokų, tai galbūt jums padėtų kažką tai su tuo vokalu daryti, ko jūs pats savo mokslių būdu net ir nesugebat. Žinoma, tai aš galvau, kad, nes iš tiesų daug kas į tas pamokas, nežinau, dėl ko aš nustojau į tas pamokas, bet nes aš privačiai ėjau, bet tos pamokos, daugelis muzikantų, vokalistų, kai kurie vat, iš jaunesnių galvoja, kad jos nieko neduoda, už jūsų duoda, net tarkim kaip pavyzdys, aš žinu, viena pamoka buvo, viena iš tų 3, mm-hmm. kada man pradžioj pamokos mokytoja tenais man liepia atkartot, ką jinai tą prasme dainuoja, mm-hmm. aš bandau ir vat, tai prieš tam tikros tonacijos mano balsas užsikerta, mm-hmm. bet užsikerta ne dėl to, kad aš negaliu, dėl to, kad aš vat, bijau ištraukti tą aukštą natą, bijau mm-hmm. kažkokį tai gaidžiuką pagal pavadinamą. Mm-hmm. Nu, ir mes per visą pamoką ten kažką dainuojam, kažką ten darom, ir po to gal pamokos, jinai sako, tu pastebėjai, ką tu ką tik padarėjai. Mm-hmm. Sakau, ne. Sako, tu ištrauki tai, ko negalėjai pripačioje pamokos padaryti. Mm-hmm. Ir tiesiog tai yra, žinoma, turiu tokių minčių, kad galbūt kada pagilinti tas žinias, nes čia yra giliau, galbūt ne labiau nežinias, labiau tokia technika, sugebėti kontroliuoti savo balsą. Ir tą visą nečiau išmok padaryti, nes tai yra tikrai naudinga. Ką jūs pats galvojate apie savo vokalą? Aš... Nes jau jūs turit, ta prasme, jūs jau nebesat toj teritorijoje, kai žmogus išgirdęs savo įrašytą balsą, savo balso įrašą, stebisi ir sako, ne, čia ne mano balsas, aš pats savo skambu ne taip. Jūs jau nebesat toj teritorijoje. Čia yra pirmos repeticijos, kada tu pirmą kartą pasiėmęs mikrofoną ir rankas išgirsti save per garsiakalbę. Jo, ir tada labai nustebėjo. Čia keista yra kažkaip. Ne, man nebėra keista. Aš esu girdėjęs pakankamai dažnai savo vokalą. Ir aš manau, kad jis nėra kažkas labai tenais, kažkas labai tokio virtuoziško, mm-hmm. bet aš manau, taip savikritiškai žiūrint, kad tas mano vokalas yra pakankamai malonus klausimai yra.
Jis yra pakankamai sudarus. Mhm. Ir aš manau, kad tai yra tiesiog pataikantis į natą, gražus vokalas, kuris gali patikti klausytojui, manau. Nes yra tokių vokalų, kurie, pavyzdžiui, nu, aš nelabai galiu klausyti, arba esame tenais, kurie, pavyzdžiui, rėžia ausį ir kažkaip, tai o pas mane, manau, kad tas yra kažkiek tai. Kokia spalva būtų, jeigu palyginti su spalvų spektru, jeigu jūs pagalvotumėt apie savo tembrą? Čia jūs nebijokit, kad aš taip klausinė, nes aš niekada nieko dar taip neklausiu, aš čia dabar sugalvoju. Labai. Nes aš turiu, aš, ta prasme, kiek aš jūsų klausiau, tai man yra tarp šiltos auksinės ir rudos, ta prasme. Bet man žakyt, ruda, vat, kai jūs pasakėt, man buvo, aš pačiu kažkaip juoda, bet buvo, kad ne, juoda nesąmonė, nes yra per tamsų, čia būtų, o juoda galbūt būtų gotikinis metalas, koks. Pas manau, kad jo, kažkas tai link tokio šviesesnio, bet vat, su tam tikrų smėliu tokio. Gal šlapia smėlis, kur po lietaus jisai būna, jisai nuo auksinio pereina į rudumą. Toks malonus tada būna. Nu, man tai labai patinka ta šlapia, ta prasme, tai visiškai pasikeičia jo konsistencija ir jisai apskritai, tai yra visiškai nebe tas smėlis, prie kurio mes esame pripratę. Gerai, jūsų dažniausiai čia užduodamas klausimas ne jums, bet daugeliai muzikantų, koks maždaug yra stilius ir prie ko jūs esate arčiausiai. Aš tai pasakysiu, koks man susidaro įspūdis. Kai tik pradedu jūsų klausyti, tai man gitarinis garsas tai yra grynas britpopas. Ir vokalas pereinantis ir artėjantis apskritai prie dainuojamosios poezijos. Mhm. Na, aš visą laiką stengiuosi bėgti nuo to apibrėžimo, atvirai sakant, dainuoju poeziją, nes aš niekada nenorėjau būti bardas. Man šiek tiek, niekada nebuvo tai labai įdomu, tasme, kažkaip tai. O aš tai manau, tasme, kad, matot, aš kažkaip, tai stiliais, jo, tai yra labai, kai kurios grupės, pavyzdžiui, atsimenu, man visą laiką būdavo keista, kai, pavyzdžiui, grupės paklausė klausimą, vat, kaip, koks yra jūsų stilius, ir jie tiesiog pradeda pasakoti, kad mes jau susėdame ir nusprendėm, kad mes grosime ten alternatyvų, post-punkinį, indie, folk, kažką ten slash, kažką. Na, man taip niekuomet nebuvo. Aš kažkaip, aš labiau leidžiu tai kūrybai kontroliuoti mane. Tarkim, aš neapsibrėžiu taip, tasme, kad aš vat, groju tik vienos stiliaus muziką, nes tie, kurie iš tiesų gilinasi tai, ką aš darau, tarkim, jie gali pasibėti, kad yra labai įvairių dainų. Yra labai tokių ramių akustinių, yra labai tokių, galima pavadinti, ir pop stiliaus dainų, yra ir tokių rimtesnių, ta prasme, sunkesnių dainų. Tai aš kažkaip leidžiu savo paįvairinti save, tasme. Ir jeigu mane, aš tiesiog daina pagauna, jinai gali būti labai rami. Man nieko tokio nebus nuo to. Jie gali būti labai efektingi, gali būti labai energinga. Tai irgi bus labai gerai. Bet aš niekada nekontroliuoju tos kūrybos, nei labiau mane kontroliuoja. Tiesiog tai, kas išeina natūraliai. Aš nemoku to proceso paaiškinti, tiesiog tu jauti. Nes tu kažką tai gražaus ant gitaros ar ant pianino, tu gali bet kurią dieną atsisėsti ir sukurt. Tu tikrai gali suspaudyti, bet tam tikru momentu, tam tikru laiku yra melodija, kuri tavyje pažadina dialogą. Ir tu tiesiog pasiduodi tam dialogui ir iš tavęs ta daina tiesiog kažkaip tai išeina. Jūs pasakėte apie dainuojamąją poeziją, bet žodžiai jums vis tiek yra svarbus, ar ne? Taip. Aš nepasakyčiau, kad aš ten kuriu kažkokius tai į labai sudėtingus žodžius, bet aš stengiuosi, kad jie vis laiką būtų. Mes jau kalbame 40 minučių ir jūs dar nepaminėjot filosofijos nekarto. Ačiū jums už tai, todėl kad tai labai gerai yra mano požiūriu. Nes kai žmonės sako, kad mano muzika yra mano filosofija, nu, aš galvoju, kad aš su to nesiginčiu, bet aš galvoju, kad reikėtų sugalvoti, ką nors įdomesnį. Ne, tai aš labai paprastai žiūriu. Mano muzika, pasakius kitaip, mano muzika yra tiesiog mano gyvenimo, mano aplinkos istorijos pasakojimas labiau. Ir aš tiesiog stengiuosi, kad tie žodžiai nemeluotų tiesiog. Jie tiesiog būtų, tai, ką aš esu, aš jaučiu, tai, ką aš, tai gali būti daina ir apie mane, gali būti daina ir vat, aš galbūt po šito interviu galiu parašyti apie jūs dainą, tarkime. Ir, tiesiog tai yra iš gyvenimo išeina, kažkaip tai, ką tu pajauti, kas tu paliečia, tą ir tu atiduodi. Ir tai yra, manau, pagrindinis ginklas, kuris, gal ne ginklas, tiesiog dalykas, kas gali užkabliuoti žmonės, nes jie, tu tikrai jauti. Kada žmogus tai atlieka, tu matai iš jo akių ir matai, kad taip tiesiog yra va, tikra.
Man patiktų, kad jūs apie mane dainą parašytumėte. Justinas Jankevičius. Kokią norėtumėt dainą, kad susikurčiau apie jūs? Tai kaip jums matosi, kad jūs papasakotumėt mano, mano istoriją? Kažką matau apie žasis. Jo, galima, čia tokia tiesinė labai refleksija. Nes Justinas Jankevičius žada apie mane stand-upą padaryti jau 4 metus ir dabar jisai išsikėdeno į atostogas ir, ir dar nepadaręs yra. Bet aš jam vis priminsiu rupužiukui. Taip, dar vienas prieš pertrauką, dar vienas klausimas, kuris gal jums pasirodys keistas, bet klausydamas, klausydamas jūsų muzikos, aš matau, kaip pas jūs gerai įrašyta ir masterinta gitara. Ir gitaros tokio suvedimo ir tokio įrašymo labai retai pas ką Lietuvoje yra. Jūs kažkur kitur įrašinėjat, ar jums kažkas, kažkas daro masteringą kiti žmonės negu... Paskutiniu metu, paskutinį albumą ir paskutinį singlą, solo, kurį išleidau, taip pasme, tai visus, visas dienas tvarkė Germanas Koris, iš tiesiog turi savo tokią studiją užupyje, vadinasi, vienas O7 studijos, 107 studijos. Okay. Tai va, ir kaip sakant, ir jis yra tiesiog labai gerai dirbantis ir gerai suprantantis savo darbą žmogus. Aišku, tai stebuklų jokių... Taip, mes, tai kažkokio tai stebuklo nėra, tai yra įrašant instrumentą, yra du svarbus faktoriai. Tai yra vienas, tai yra pats muzikantas, kuris jo groja, o pas mane atinė gitarą dažniausiai groja labai talentingas žmogus. Ir kitas dalykas yra suvedimas ir to instrumento partijos užfiksavimas su mikrofonais. Tai tiesiog reikia išmanyti techniškai tą dalyką ir dažniausiai, vat aš sakau, vat tie žmonės jie atlieka gerai savo darbą. Atrodytų paprasta, padarimo būdu. Padarom trumpą pertraukėlę dabar ir niekur neikit, nes toliau kalbėsime su Kazimieru Likša. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam pokalbį su Kazimieru Likša. Čia tas momentas, kai aš norėjau paklausti apie tai, žinot, klausia, o kokie jūsų ateities planai? Bet artimiausias ateities planas tai aiškus ir dabar jūs viena iš priežasčių, kodėl buvo gera proga jums ateiti, tai jūsų koncertas, taip, kuris bus, nu dabar susakykit, kurią dieną, valandą tie žmonės susiras. Jo, tai bus koncertas kovo 22 dieną, 19 valandą, Vilniuje, menų spaustuvėje. Ir tai bus, aš to koncerto labai labai laukiu. Kodėl jis jums toks svarbus yra? Nes man kiekvienas koncertas yra svarbu, nes aš, tie, kurie seka mano muzikinį kelią, jie supranta, kad aš visą laiką, aš nežinau, ar darau gerai ar ne, bet kadangi aš darau viską vienas, aš turiu savo įsivaizdavimą, tai aš tiesiog stengiuosi nekoncertuoti labai daug. Tosime, aš koncertuvau labai daug, kai iš tik tai pradėjau su grupė Karma, mes jam darėm labai daug koncertų nemokamų, kad žmonės išgirstų ir ta kad įsivažiuotų viskas. Jo, ir ta korta paėjo. Ta prasme, žmonės išgirdo, klausėsi ir ėjo labai daug koncertų. Žinai. O dabar aš stengiuosi, kad aš labai nenoriu, kad mano koncertai vyktų, tai būtų toks dalykas kaip savaime suprantamas. Ainu jis vėl čia koncertuoja. Ainu čia vis tiek aišku, kad jis bus po 2 savaičių kažkur vėl. Aš noriu, kad jeigu aš darau koncertą, kad jie žinotų, kad tai yra dažniausiai būna, na, bent kol kas būna į pusę metų praktiškai vienas koncertas būna. Ir aš stengiuosi... Tai jau kaip įvykis to prasme. Jo, tas aš noriu, kad tai būtų įvykis ir aš noriu, kad tai būtų išlaukta. Kad žmonės norėtų išgirsti tas dienas, visą kitą. Ir šį kartą tai yra svarbu dėl to, kad aš dabar, kaip grupė įsiskyrė, aš padariau savo pirmą solinį turą, pagal paleidau pirmą solinį singlą ir dabar aš jaučiu, kad aš jau... Ir aš jau pradėjau tai daryti, aš ir pradėjau rašinėti savo pirmą albumą, solinį, po savo vardu. Ir, kaip sakant, ir aš noriu prieš lendant į studiją dar susitikti su klausytojais. Tai va, tai ir šitas koncertas bus toks, kuris, nu, turėtų suskambėti, nes tai bus pianinas, bus akustinė gitara, mano vokalas ir styginių kvartetas. Tai yra kombinacija, kuri yra, na, visiškai, visiškai nuostabi. Ir tai yra mano asmeninė skola, kurią aš noriu žinti klausytojams, nes mes su Karma 13 metais darėme koncertą Kotrynos bažnyčiai su styginių kvartetu. Ir ta vieta yra pakankamai sudėtinga, kad viskas suskambėtų labai gerai.
Ir aš žinau, kad žmonės po to koncerto man davė labai daug pagyrimų, kad čia labai nuostabus koncertas. Ir aš džiaugiuosi, kad jiems patiko, bet aš viduje jaučiau tokią graužatį, nes aš žinau, kad styginis kvartetas taip nesuskambėjo ir taip nepralindo, kaip jisai turėjo pralysti tame koncerte. O šitame koncerte visa esmė bus praktiškai apie juos ir tą nuostabų skambesį, kuris tikrai, tikrai girdėsis kiekvienam atėjusim. Styginių kvartetas, o pavyzdžiui, nežinau, kalbant apie ambicijas, o norėtumėt, kada, pavyzdžiui, su simfoniniu orkestru? Čia mano didžiausia svajonė yra. Rimtai? Čia mano viena didžiausia svajonė, tas aš labai... Aš visą laiką, pavyzdžiui, netgi nuo to momento, kada aš pradėjau kur pirmąsias dienas, aš sukuriu dainą ir man tiesiog skamba galvojate. Ir būgnai, ir smuikai, ir pučiamieji. Ir pats orkestruotę padarytumėt visą? Ne. Aš galėčiau ją sudainuoti. Mhm. Kaip mes, pavyzdžiui, dabar dirbame, aš turiu nuostabų pianistą, kuris turi absoliučią klausą. Ir jisai, pavyzdžiui, kas yra juokingiausia, kad jisai praktiškai neskiria, kuo skiriasi smuikas nuo alto, ten nuo čelės, kokiam ten diapazone, kam ten reikia rašyti natas, bet kaip mes dirbame su juo? Mes susirenkam, pas yra tokia labai juokinga programėlė Guitar Pro, kur ten tokie mono soundai, ta prasme, eina tasme, ir aš tasme mes atsisėdam. Midija, ne? Jo, tokie vat praktiškai, žinai, ir aš atsisėdam, ir aš tiesiog jam, žinai, paniniuoju, kad vat čia vat va šitoj vietoj dienos būtų ten gažu, jisai tenais, su klaviatūra suspaudo, žinai. Ir priskiria, ta prasme, va čia bus tam, aišku, ten kvartetas, kadangi jie yra profesionalai, tas metai jie ten pasiskirsto, kaip kam reikia, bet jisai parašo tai, iš visiškai tiesiog prie kompo sėdamas, tai, kas suskamba. Ir jisai, tai yra man asmeniškai, tai yra neįtikėtina, ir tai yra tokį žmogų šitą turėti, yra, nes jisai, tiesiog puikiai atlieka savo darbą. Ir... O simfoniniam orkestrui jisai irgi galėtų parašyti šitą? Aš manau. Tai užtruktų ilgesnį laiką, bet manau, kad tikrai galėtų. Aš net nebejoju. Aš įsivaizduoju, ir didesnės salės tikriausiai reikėtų negu menų spaustuvės. Tikrai reikėtų didesnės salės negu menų spaustuvės, bet aš labai tikiuosi, kad kada nors tas momentas ateis, nes man patinka galvoti kažkokius tai tokius, vat, kad koncertai būtų, kažkoks tai įvykis būtų, kad ir vat simfoninis orkestras, jeigu kad kaip koks Linas Adomaitis, ane? Jeigu kada man koks nors dirigentas paskambintų, sakyčiau, kad darom tikrai. Dirigentas jo, arba būtų įdomu. Iš tikrųjų, kad nežinau, ką čia palinkėt apie jūsų, aišku, kad visus bilietus išpirktų, tai taip, bet kad čia būtų, žinot, ką palinkėt, jūs vis tiek kartą per pusę metų dar. Tai aš galiu palinkėt, kad čia būtų paskutinis jūsų koncertas be simfoninio orkestro. Ačiū labai. Kazimierai Likša, ačiū labai, kad atėjot, buvo tikrai malonu su jumis pasišnekėt, gero koncerto ir ateikit dar kada nors pas mane į laidą. Būtinai, būtinai. Ačiū. Iki, laimingai. Jūs klausotės Žinių radio.